Taigi, sveiki atvykę, noriu parodyti jums, ką aš pastačiau per savaitę. Stengiau statyti greičiau, bet tai buvo su sustojimais. Čia kol kas yra mano miestas, o čia aš pradėjau statyti kaip šitą atrakcionų parką ir aš noriu pirmai parodyti. Čia yra ties kalnas jo. Ir va, mes galim su jais pavažinėti, dar čia procesas. Čia kaip įėjimas, čia sargo postas ir vairavimo postas. O dabar galim sėsti ir važiuoti. Tai važiuoti. Šitą kalną mes pastatėm virš debesų, o jo aukštis maždaug apie 300 skudelių. Požymis su vandeniu rūba. Čia mūsų toks veiksmas. Čia mūsų BBD. Mažiukas toks įvažiavimas, viesas. Čia mūsų antras pagal dydį kalnas. Pas čia spalvotas požemis, čia amerikietiški kaimeliai. Čia dar tas kelias. Mes dabar įvažiuosime į vaiduoklių tunelį. Vaiduoklių. O čia mūsų pabaiga. Šito atrakciono. Dabar einam, aš jums parodysiu dar vieną tokį irgi kaip atrakcioną. Šitas atrakcionas vadinasi posūkių ruletė. Tai ką, irgi sėdam ir važiuojam. Čia va tokia, kaip galima pasakyti, kaip rampa. And what you just watched was a collaborative effort on behalf of both myself and my friend Igor, or Tryhard Ninja, who was responsible for the song vocals. If you're unfamiliar with him, his YouTube page is linked in the description. He's a really nice guy, he's hugely talented, and has done and will continue to do more of these musical parodies in the future, and I think without a doubt, you'll really enjoy his stuff. I, on the other hand, was responsible for assembling, animating, and editing the visuals, as well as recreating the Dynamite instrumental using Minecraft's note blocks and writing the lyrics with a bit of input from Igor. Also, an enormous thanks goes out to Igor's friend Chris, whose channel is also linked below. He did an incredible job producing the song, mixing the note block tracks, and sampling with Igor's vocals and some synthesizers in order to give the song its depth. Anyway, that's about it. I really hope you enjoyed it, and I'll see you later. Komentarų ir tada aš pasakysiu dar daugiau visko. Gerai, iki.